12 taškų, 10 atkovotų kamuolių, viso 20 naudingumo balų. Čia labai greitai prasideda rungtynės. Vaidas Kariniauskas pats ryštasi atakuoti krepšį. Komanda skiria 4 taškai. Pakankamai laist. Kariniauskas. Na ir vėl pataiko Vaidas. Likimas komandoje yra, aišku, žaidimas Europos taurėje su labai stipriais varžovais. O čia iš Normanto perimamas kamuolys. Ir 2 taškai. Ne kas kitas, o Kariniauskas. Kariniauskas pataikė 2 iš 2. Kariniauskas sugebėjo apibėgti Mariną Maričių. Vaidas Kariniauskas. Iki galo Kariniauskas, 2 taškai ir pražanga. Tiesiog nesustabdomas yra Vaidas Kariniauskas. Lietkabeliui belieka prašyti pertraukėlės ir tikėtis, kad kažkas